ištiškė daugiau negu 600 kamuolių ir mes nutarėme skirti tas kamuolius iš tikrųjų ne bet kam, ne viduriniam mokyklom, o tiem vaikam, kurie iš tikrųjų nori žaisti, bet galbūt jiem trūksta tų kamuolių. Tai mes tas kamuolius išskirstysim po 100 vaikų dienos centrų visoje Lietuvoje. Ir jūsų vaikų dienos centras yra pirmas. Dėl to mes pakvietėm šitą dalyką padaryti mūsų Lietuvos krepšinio federacijos prezidentą Arvydą Sabonį. Garsiausią visų laikų Lietuvos krepšininką, ko gero. Tikiuosi, kad visi pažįstat. Arvydas norėtų jums įteikti tas kamuolius dabar. Galbūt pasirašyti negyvai. Jo, suvalgai. Pasodokit vaikai tas kamuolius gerai, Arvydai. Nu, kaip veiksmė reta, visi tylus ramus. Nes triukšmas, čia tiesiog idilė. O, prašau. Pasistengtas. Jums visiems. Čia visiems vaikams. Dalinkite, žaiskite, matėm gerą krepšį turi šiemet. Tai ką reikia sakyti vaikams? Ačiū! Sveikas. Tikėsimės, kad nesusibarsit. Ne? Pasidalinsit. Taip. Įmėsit, o paskui mes atvažiuosim, gal už metų patikrisim. Ooo, visi vienas. Kas čia vyksta? Ar visi kamuoliai yra, ar kaip sakyt, yra rezultatai? O galima su jais kvadratas? Galima. Bet vietas. Galima tik nestipriai mes reikia, nes čia kamuoliukas toks sunkokas. Vis lengviau pagalbės. Ne, bet jis labai nori sutinkti atvirutę. Kaip ilgesnės, tu kokia svarba. Ką tu nori, kad aš dasiekčiau? Čia ilgesnių nereikia, matėjau. Buvo atėjau ir tada nesakštas. Valgyti reikia, žinau. Eik, kad iš to šalio pamatysi, koks tu aukštas ir koks jis labai vis atsakoja, jis pas aukščiausias iš klasės. O, tai jis... Aš visokit, tu pažiūrėsi, kiek... Šiaip, aukštų. Dar šiek pat. Nu tai, kiek tau metų? Kiek? 9,5. Nu tai ką? Man 10. Man 10. Mama 10, 2 mėnesiai. Tai futbolą. Mes sako, man 10, 2 mėnesiai. 10, 3 mėnesiai. O galima jis palaimyti? Laipykit. Šiais katrai vaikai. Gerai, jis vaikai, žiūrėkite, atsarykite. Ačiū.